Kaip galima pažinti vienas kitą? Be abejo, susitinka mergaitė ir berniukas, jie pradeda bendrauti, iš pradžių paklausia vardo, ar ne? Tuomet pradeda pažinintis giliau, nori išsiaiškinti, kokie interesai yra, kuo šitas žmogus skiriasi nuo kitų žmonių. Jeigu tai sudomina, tai toliau vienas kitą pažindinamės vienas su kitu. Dar vienas būdas pažinti poroje jau esantį žmogų, su kuo jūs esat, tai yra pabandyti pažinti jį per jo meilės kalbą. Yra viena labai gera knyga apie 5 meilės kalbas. Yra ir vaikų 5 meilės kalbos, yra ir suaugusiųjų 5 meilės kalbos. Iš tiesų, meilė tai yra tas dalykas, per kurį mes priemam pripažinimą, per kurį mes jaučiamės reikalingi, per kurį mes žinom, kad mes rūpim kitam žmogui. Tai yra būtent meilė. Ir kaip mes ją priėmam. Nuo to priklauso iš vaikystės atėję prisiminimai, įpročiai, tai kaip mūsų auklėjo, ką įdiegė mūsų tėvai mums. 5 meilės kalbos yra dovanos, laiko leidimas kartu, palaikymo žodžiai, paslaugumas ir fizinis kontaktas. Taigi, kas mums yra svarbiausia? Niekas nesako, kad jeigu yra svarbi viena, tai likusios 4 nebesvarbios. Ne, visos 5 svarbios, bet kažkuri tai viena dominuojanti. Tam, kad atsakyti, kas man yra svarbu, galima be abejo iš šitos pusės eiti, tai yra apie ką aš visuomet svajoju, ko man visuomet trūksta. Arba eiti per kitą pusę, tai yra kas man yra sunkiausia nepriimti, negauti iš partnerio. Taigi, kam yra svarbu išsiaiškinti tas 5 meilės kalbas? Pavyzdžiui, jeigu mergaitės meilės kalba yra dovanos, tai yra ji pripratus gauti dėmesį, suvokimą apie, kad jinai yra mylima per dovanas, tai yra jos tėvai vaikystėje atveždavo visuomet dovanų, atnešdavo iš darbo kažką, tai yra gaudavo materialę kažkokią tai išraišką meilės, ji pripranta, kad tai yra meilės išraiška ir kad tokiu būdu ji yra mylima. Tai yra kaip ir pasakymas, aš tave myliu, per dovaną. Taigi, mergaitės meilės kalba yra dovanos, o berniuko meilės kalba yra, pavyzdžiui, laiko leidimas kartu. Ir kas tuomet gaunasi? Mes dažniausiai partneriui duodam tai, kas mums yra svarbu. Taigi, berniukas visuomet kviečia praleisti laiką kartu mergaitę. Jisai sako, mes eisim ten, darysim aną, visuomet nuo ryto iki vakaro sėdėsim kartu. O mergaitė jam vis atneša kažkokių dovanų. Pradžioje viskas tvarko, viskas gražu, bet su laiku, jeigu mes nesusimastom, ko gi reikia mūsų iš tiesų partneriui, ko iš tikrųjų reikia jam, mes galim duoti visuomet tik tai, kas mums yra svarbu gauti. Ir gaunasi taip, kad vienas duoda tai, kas jam svarbu, kitas duoda tai, kas jam svarbu, ir nei vienas negauna tai, kas iš tikrųjų jiems yra svarbu. Taigi, tokiu atveju mergaitė sako, kodėl jis visur mane tampasi, kodėl jis nori prie manęs būti prilipęs, kaip pirties lapas, ar ne, ir niekada man nedovanoja dovanų. Apie ką tai? Ar jisai manęs nemyli, reiškia? O berniukas ir galvoja, kodėl jis visuomet išsisukinėja nuo laiko praleidimo su manim kartu. Ar jai šiandien neįdomus, jinai manęs nemyli, aš jai nerūpiu. Taigi, nesusikalbėjimas pirmasis. Ir šie dalykai bręsta, jie didėja, kadangi jie yra nesąmoningi, nesuvokti. Jie didėja iki konfliktų, nepasitenkinimų ir vėliau priekaištų. Taigi, dar vienas būdas pažinti partnerį, su kuo esate, ir kaip jį pamaloninti, kaip jam suteikti laimės, parodyti savo meilę, galite pabandyti per 5 meilės kalbas.